kam 2 kartus minti tą nepramintą taką, jeigu gali jau eiti tuo pramintų taku. Ir pavyzdžiui, sakykime, kolegos iš Velso, kurie išvalytomis nuotekomis gesina gaisrus, su ugniagesiais yra sudarę sutartis ir tos išvalytos nuotekos yra panaudojamos atitinkamai miestų laistymui, gėlynų laistymui ir taip toliau. Tai yra kokybiškas vanduo, kurį gali panaudoti kaip antrinį vandenį tam tikroje, būtent technologinėje veikloje. Tai juk jie tai daro ne dėl to, kad neturi vandens, o dėl to, kad matyt, kad tai atsiperka. Matyt, kad ir tas tiesiog pamatyti, kaip pritaikyta ir po to pasižiūrėti, o jeigu mes tai prisitaikytume, kaip pas mus, kokia ten ta matematika gaunasi ir paprastai mes gal net nenorim skaičiuoti, nes atrodo, o kam tai daryti, bet kai pradedi skaičiuoti, pamatai, kad tai atsiperka. Jeigu kažkas jau tai padarė ir tai vyksta, galbūt pasižiūrėkim, ar nereikėtų mums to paties pasidaryti, arba bent pasimatuoti, kaip tai gali pasidaryti.